Pasiai pasižymėdavo kaip geriausias šokėjas. Nu, ką žinau. Kaip geriausias šokėjas, nu tai aš galiu pasigirti. Mes į mokyklą ėjom, labai mėgau tinklinį, žaisdavom tinklinį, krepšinį nemėgau. Slidės, suslidėm čiuoždavom ten ir nuo Tamaros kalno ir visur. Nu ką, mokykla būdavo organizuojami vakarėliai, šokiai, visada būtinai eidavom tos šokius. O dabar jaunimas, man atrodo, ne taip linksmai gyvena, kaip mes gyvenam. Mes gyvenam linksmiau. Kokiose vietose, nu taip, tai daugiausia mokyklų stadionas, nu kaip va, taip, kai jaunas buvom, kad mokyklų stadionas, nu taip, ten paruošė turkutį parkotį ir varai tinklinį žaist. Nu, kokios mėgiamas vietos, paskui dar prisimenu dabar, kai prie to reabilitacijos dar korpusų, ten buvo tokia seniaus šokio aikštelė, tai ten kaip tik Marijas, tas skulptūra, ten tas prūdas yra, ten paskų valgykla, ten viską. Nu, visur laisvės alėja, akacija alėja pagrindus. Buvo, aš gyvenu kranto gatvėje. Nu, tai smagu, man Klaupvos visur smagu. O, laukdami šeštadienį, mokyklai būdavo šokiai visą laiką. Nu, smagu valsas, polka, visokį dentuvą. Mum buvo labai smagu. Paskui kultūros namuose. Jau kaip jau baigim vidurinį kultūros namuose, tai dabar lygės toks mažas nameliukas. Labai gaila, atrodo, tas toks. Lyg tai seniau nebuvo toks mažas, kaip dabar jau senas. Nu, prieš tiek metų. Nu, tai vėl, nu, smagu. Susėdau su Kolautuvos jaunimas. Muzika, šokiai, išvesdavai berniukai ir mergaitės, jeigu jau neišveda jų berniukai, tai ir mergaitės mergaitė pašokdavom, valsą ten, vėl ką nors, nu, mum buvo labai smagu, O tai to būdavo tos dainų šventės, va, kas sekmadienį ar vieno žoka tankiai, ai, metus gal vieną kartą dainų šventė, tai viso Kauno rajono. Nu, tai ten anam gale prie mūsų senos mokyklos estrada buvo, tai žmonių būdavo daug, tai laukdom tos dainų šventės visada, jau tos festivaliai, kaip vadindavus, nu, filmus paskui labai eidavom į kultūros namus, tai nebuvo tų kompiuterių, nebuvo nieko, tai kultūros namus, kur dabar jau tenai tas grįvenas jų yra, tai labai eidom į filmus, tai prisimenu tokis, koks filmas buvo Dryžuotas reisas. Pilna salė žmonių, į tokią komediją buvo, į tokią, nu toks jokingas tas filmas, kad išėjim nuo jokų užkimę. Tai aš buvau turbūt kokioje 11 gal klasėje. Tai man tas, va, labiausiai atrodo įsimintiniausias tas filmas buvo. Gal daugiausia šeštadienis būdavo tik tai. Žinai, penktadienis nebūdavo, ne, šeštadienis. Tai žinau, kad į savaitę vieną kartą, tai yra taip. O gal ir sekmadienis kartais, bet kad ne. Nieko, gražiai visą laiką per to šokius, kai prisimenu, nebuvo jokių niekad nesusipratimų ar muštynių, kaip va, kad ką sakydavo, kaip va, kad vyrus pasakoja, ten muštynis, ten viską, ten ką. Ne, pas mus niekad nieko nesigirdėdavo, nei mokyklai, nei kultūros tabuose, gražiai. Nu, šokius, taip pat žinom, kas aš. Einam vakare jau žinom, kad bus visą laiką ir viskas, be jokių ten jau jokių balių, jokių vaišių, jokių nieko, tie, kur tiesiai į salę, į kur muzika būna.
Prasidėdavo iki kelių, tai taip, va, kad ten iki daryti nakties, tai ne, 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 ne. Gal iki kokios 11 kartais, ar iki 10, nu, tai kad, žinai, pagal metų laiką. Taip, kad, ne, kad taip labai anksti ir ne, nu, tai kokias gal 3 valandas, ten pašokdavome 4 valandas, tai nu, maždaug taip. Jau. Paskui jau einam visi namo. Ne, pas mus nebuvo tada to, tos mados, kad labai kur dors išeiti, ar ką, nu, daugiausiai, va, mokyklai šokiai, arba paskui kultūros namuose. Nu, paskui tai kaip jau, kad, kur kitur, kad išeiti, ar ten susitikti, nebuvo tokios mados, kad ten, ar pabaliavoti, ar ką, ne, ne, tok, nebuvo tais laikais mados. Filmas šokiai, tai buvo, va, pagrindas. Nu, ten daugiau, tai ką, jokai ten susiejimus, ar ten kokį balį, tai ne, tais laikais ne, nežinojim tokių dalykų visiškai. Žinoma dar, kad irgi, va, taip, va, kaip davau iš klasį, kad naujų metų sutikimai visi kas kaip nors apsirengti. Nu, tai tas kažkom, tai aš apsirengiau elniu. Visi paišiau juodai, čia juodai apsirengiau, aš kaip tokia vyha, ha, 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 taip ten jokinau kiti, tai rimčiau, kitus tai rimčiau. Aš tai tokia, va, kažką tai tokį jokingesnį. Na, tai daugiausia, tai valkas, polka, polka su ragučiais, aha, aš žinot, ką reiškia polka su ragučiais. Eina ir į bakstelną, tai įsivedi, nu, davai kitas vėl pašoka, pašoka, vėl kitai įsivedi, nu, tą polką su ragučiais, arba taip, va, kad polka, valsas, tango, nu, to pagrindinį tokie jau šuo. Man labiausia patikdavo valsas šok, nu, tai po visą salę paskraidom, tai smagiai. Dabar atrodo, čia figų, figų, tokį. Neįdomu, pasitampo ten, negaliu žiūrėti visiškai tų tampimusi. Aš prisimenu dar irgi ne mokyklą, bet aš jau technikume. Reiškia, kaip mokiausi, atliko praktiką Vilkaviškį, tai mane neėmė šokio su drauge ir įsivedė toks berniukas. Nu, šokėjas, po visą salę mane išvedžiojo ir kokia aš buvau laiminga, sako, turbūt aš įdėkit gyvenimą. Tai smagiai nepašokau, vieną kartą gyvenimą su juo, bet užtat prisimenu visą laiką, kad tiesiog, o, nu, jį pataikiau, jisai matyt, geras tokios šokėjas, po visą salę, dai, valsiuką davėm, davėm, sukom, visu ratu, nu, smagu, tai va, sakau, praėjus šitiek metų prisimenu su malonumu.